Tu drąsiai nebijok, kad iš karto tikrai neišsiskleis, nebūtų truputuką tik tai. Čia taip šis įdomu gaunasi. Nu, visi viduj krizantema, ta karališka mažytė idėja, o darysiu. Rinkui žali lapelį, žali arbatą, jis surišta žali arbatą, o viduj tas... Pabyški, pabyški, taip išsiskleidžia. Bent jau man sakau, Liutauras, kai vaišino, mažai kaip kai ofise buvo. Gal net ir per daug to vienas, bet nesvarbu, nu bus. Jis neturėtų būti silpnai, jis tikrai galim ir dvi įmesti, man tai ne, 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 užteks vienos. Nu, Saulė, davai, nelies, pažiūrėsim. Jūs atstovėt. Tai gerai, nu, tai nusistovės. Jau skleidžiasi pabyški. Nu, tai ten jau vien tos dažutas, tai šis ten nerealiai, mažai parodyti. Gal ne, kai taip važinėjo, tai nesiskleidžia. Nu, tai va, pradėk įvėti. Ne, bet koks jis skirtumas. Ne, aš ką tik sofą lėčiau. Miliukai, ką ten galizai keliu? A tu žulikas, ką darai? Tegu, gyti čia. Ne, ten tikrai nereikės. Dar kelių vandenį, man taip apilaidė. Ai, miliukas, sulūnai žaidžiu. Kiekia čia stovi. Nu, nemanau, kad reikia taip įjūdinti. Ne, aš jos nejūdinu, aš tik noriu, kad sustotų. Ir kad, nu, atsistotų kaip gerai. Telpa visas kadras. Va, kaip skečiasi. Esi sūdyk, va, gera. Oho, kaip atsidarinėjai. Palauk, tėvai, biškai. Atrodo, kaip gyva, ne? Va, matai, leidžiasi, jau prigėjo vandens, biškai, matai, taip tu apsiramino, nesisakiau. Atsiklėčiau. Nesisiu, kad vietu iš tavo. Aišku, tai taurėti, ten šis įspūdingai atrodo. Kaip tobulas žiedas atrodo. Čia tai gražu. Nu ir vat, ir buvo mum dar tokių privežęs, vat, tokių miniatūrinių karališkų tų chrizantemų. Tu reik sibėjai pasižiūrėti, manau. Ir vien chrizantemus išsipylė ir stikliniai chrizantemus. Kas jau specifinas, tai nebūtas, kas... Nu, va čia dabar yra neįgūtų chrizantemų net dvi. O ne, nepabėgščiu dabar, ne? Išsiskleisi, sakau, nu, viskas. Tai čia žiūrėk gražiau atrodo, nei tam gliu, davai, da pažiūrėk telefoną. O, kaip gražiai atrodo. Štai ryškiai. Vadrai sugalvojas, aš šitaip augalus fotkindavau, kad rankas man reikia. Rankas krepšinį žaidimą. Tu čia žiūrėk pusiau tokia, pusiau tokia. O mylyti, ko nors šilto arbatytės, o kas buvo nereikia. Duosim, vėliau. Iškitaliau norėtis. Ne, gerai, gerai, iš ar tu labai ryškiai gražiai matys. Ai, dabar šitas vabiškis saldumą, kurį tau daugiau patiksintis galbūt. Matys, tik vabiškis su. Žinai, ką man primena šitą gėlę? Žinai, ką primena? Dobila. Jo, dobila žiedelį, grinai. O jis dar prasiskleis? Parodinu jį tą man. Nu, fotinai kaip prašiau man. Ne. Bet tai gražu, pas mus tai nebuvo dviejų spalvų, pas mus buvo tik viena, o čia tai dar dviejų spalvų. Tu jau manau viskas. Ne, dar va, visas kalipas turi leisti. Tai jis įstovė, dar tu prisitraukti tos pačios arbatos, jeigu žalia arbata. Ir tas toks švilnus chrizantemų bus kvapas tomis. Vienas vitelio pakelis, čia jau aišku viskas. Vaitu, va. Miliukai, čia tau kas kamaliukai? Ne, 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 jo, buvau uždėjus kelis kart. Jo, reik priprasti tik prie ilgio. Tie snapai, kai išsilgina, tai dar koja nepripratus kartais. Tai keistai, aš ir kėjau, kaip tik ant koja. Gerai, kad jie žinikas yra nešta. Visko pilno, o ko reikia, nėra. Tai taip ir bus, 100%. Gal iš šaldytuvai? Tai gali bus. Visko gali bus. Ne, nežinau. Jis toks plonas, jis toks plonas, kad čia jį pamest, tai nėra kas. Ne, nieko. Ne, va, jau.
у меня бус или не бус? Нет, это Миледи. Ну, шурловый, Галя. Filmuot. Na, ką man tas filmuoja, kai vyksta kažkas? Gerai, išsiskleidžiu.